Sausio pradžioje Kanados vyriausybė paskelbė apie 14,2 milijardų JAV dolerių vertės sandorį, pagal kurį Kanada perka 88 F-35A penktosios kartos karo lėktuvus. Į šią sumą be pačių lėktuvų ginkluotės ir aptarnavimo kaštų taip pat įeina ir dviejų oro bazių Albertoje ir Kvebeke statyba. Tikimasi, kad pirmieji pagaminti lėktuvai Kanados karališkosios oro pajėgas pasieks 26-aisiais, o visi likę bus gauti iki 33-ųjų. Kanada nuo pat pradžių buvo viena bendros F-35A kūrimo ir gamybos programos dalyvių, tačiau ji tapo paskutinę iš dalyvaujančių šalių pasirašiusią įsigijimo kontraktą. Kanados verslas jau šiuo metu uždirba nemažas lėšas iš dalyvavimo F-35 projekte. Bendra kontraktų suma siekia 2,8 milijardo dolerių. Kanados vyriausybė tikisi, kad per ateinančius 25 metus